Todėl, kad kitaip nepriversi savęs. Todėl klubas turi tą pačią tikslą, kad būti tarp tų pačių, kad būti klausyti tą informaciją, kuri, amžinas progresas, paieškos, pripažinimas, kad nesi protingas, kad pastovi suvokimai, kad nesi tobulas, kad tu eini ir tu gauni didžiulį rezultatą, kurį darai, pasiekė savo tikslų. Vat jūs visi to norit, 100%. Čia stiprus suvokimas, ypač kai aš pamačiau reakciją žmonių, kai aš papasakoju, ant kiek pas juos prašviesėjo akise ir aš tikiuosi jūs ir jums irgi. Faktas, kad nebus lengva, nebus per kartą, per sekundę, nes pradės kalbėti mintis, ne, tu nesupranti, la, bet... Matėt laimingai gyvenančių pensijų? Nu, su nuo jo mašino važinėčių, skraidinčių po pasaulį, ne. Taip, galim paimti pavyzdį iš kokio nors ten, dar, kaip sakykime, amerikonų, ar ten vokiečio, prancūzų, nu, kurie ten, sakykime. Bet žiūrėkite, kokios įdomios pinklios. Aš kas garantuotas, kad pragyvens 70. Nu, nėra garanto, gi statistika, žinau, kada pirmi infarktai, visi jaunesnė amžiaus dabar 35 žmonės, nu, vyrai dažniausiai patirti infarktus, insultus. Supranta, tai visgi tada kur tu eini? Nemi nereikės tą namo. Pažiūrėkit, kiek yra pensininkų, kurie labai norėtų tą namą padavanoti vaikam, parduoti kažką, bet, žinot, prisiryšė, visi gyvenimą taupė, visi gyvenimą statė ir varstė, dirba dėl to namo ir valo jį ten ar tvarko, ir pjauna. Ir pasaulio nebuvo matę. Ir paklausiu jos, ar tikrai laimingi? Ar būtų blogiau dviejų kambarių bute, kur nors mieste, centre, kur gali įsivaikščioti, pabendrauti su kaimynais, nu, socialų gyvenimą pagyventi, negu užsidaręs ten su dviem moškom, nežinau, su karve gyventi. Suprantat, kai pasaulis toks. Tai pakeliui, aš galbūt ir vynogyną nusipirksiu, ir salą, pakeliui. Bet po to aš suprantu, kad iš esmės man, kai man aštom, man reikės minimum praradimų mano energijos, nes jos nebus daug. Nugi logiškai, nu, pasensikiai vis tiek. Kaip va dabar reikėtų tada pradėti, va aš sužinojau tai, ką tu pasakėjai, kaip man reikėtų judėti, va rytoj atsikeliu, žinai, ir kaip turėtų tada prasidėti mano dienas? Visiškai teisingai. Tai vat jeigu tai yra laimė, reikia tai padaryti. Kaip dabar. Taip kad ačiū jums. Ja, man vėl parašė komentarą Indrė, žinai, labai išlaisvinu protą dėl pensijos, senai apie tai galvoju, pasirodo visai paprastai.